very much, Doug. Labai ačiū, Dagai. That was a great introduction. Tai buvo puikus pristatymas. And let me say, I'm absolutely delighted to be here in Kaunas for the first time. Ir leiskite man pasakyti, kad aš labai džiaugiuosi, būdama čia Kaune pirmąjį kartą. It's my second time in Lithuania, but my first time in Kaunas. Tai yra antras kartas, kai aš esu atvykusi į Lietuvą, tačiau tai yra mano pats pirmasis kartas Kaune. And it's so nice to see such friendly faces. Ir yra labai malonu matyti tokius draugiškus veidus. Some of you I know already, of course. Žinoma, kai kuriuos iš jūsų aš jau žinau. Any case, a little bit about myself first of all. Trumpai apie save. I have been with GNLD just a couple of years. GNLD aš dirbu jau porą metų. But it's been absolutely fantastic. Tačiau šie metai tikrai buvo fantastiški. I've worked in nutritional science for more than 25 years. Ir aš mitybos moksle dirbu daugiau jau kaip 25 metus. I'm British. Aš esu Britė. But I have lived most of my life now in Switzerland. Tačiau daugelį savo gyvenimo metų praleidau Šveicarijoje ir dabar čia gyvenu. So just like Doug, I left my original country. Ir esu lygiai taip pat kaip ir Dagas, aš palikau savo gimtą šalį. And I'm very happy with the one I adopted. Ir aš esu labai džiaugiuosi dėl tos šalies, kurioje aš dabar gyvenu. And being in Switzerland eventually brought me to GNLD. Ir būtent gyvenimas Šveicarijoje supažindino mane su GNLD. Because I met Dr. David Shepherd there. Todėl, kad aš ten sutikau daktarą Davidą Shepherdą. And it's thanks to him that I joined the wonderful SAB team. Ir jo dėka aš prisijungiau prie nuostabios mokslo patarėjų tarybos. Because after all those years working in nutritional science, kadangi po visų šitų metų dirbdama mitybos moksle, I have to say that the last 2 years with GNLD have been the best. Turiu pripažinti, kad pastarieji 2 metai GNLD buvo patys geriausi. It's been great because, in actual fact, we have an absolutely global science network. Ir yra labai puiku, kadangi mes turime tokį pasaulinę mokslo bendriją. And you've all heard about the SAB. Ir jūs turbūt visi esate girdėję apie SAB, tai yra mokslo patarėjų taryba. How they've been working for the last 50 years to develop all these fantastic products. Ir apie tai, kaip jie dirbo pastarosius 50 metų, kurdami vystydami šios fantastiškus produktus. So just here, this is basically the team of SABs. Dr. Fred Hooper, who was here recently. Tai yra SAB mokslo patarėjų tarybos nariai ir vienas iš jų Fredas Hooperis visiškai neseniai buvo Lietuvoje. And of course, our leader, John Miller. Ir žinoma mūsų lyderis, Jonas Milleris. But I'm also delighted to say we don't just have research scientists at GNLD. Bet taip pat aš džiaugiuosi galėdama pasakyti, kad GNLD dirba ne tik mokslininkai tyrinėtojai. We have a wonderful health professional council, who are also very global. Ir mes turime nuostabią mokslo ekspertų tarybą, kuri taip pat dirba visame pasaulyje. So in each region we have a member. Ir kiekviename regione mes turime narį. And we're delighted to have here today Dr. Saulius Pampikas. Ir labai džiugu, kad čia šiandien dalyvauja daktaras Saulius Pampikas. Paplokime jam. Now, what makes a difference for me? Taigi, kasgi man buvo svarbu? Is that we can see by working with the Health Professionals Council. Iš ko ką mes galime matyti dirbdami su mokslo ekspertų taryba? Where the products are having a real effect. Mes galime matyti, kurioje vietoje produktai turi didžiulį poveikį. And what we can do to get better. Ir kuo daugiau mes darome, kuo daugiau galime padaryti tam, kad, tarkim, produktai būtų geresni. We see the real applications of our products. Mes tikrai galime išgirsti tam tikrų nuomonę apie mūsų produktus, kaip jos pritaikom. Working with medical doctors is very important. Ir darbas su medikais, su gydytojais yra labai svarbus. And I think it's something that we're going to see more and more in the future. Ir manau, kad mes ateityje galėsime matyti daugiau ir daugiau rezultatų. This adds a lot of value to the science at GNLD. Tai suteikia daug GNLD mokslo vertės. But just to say that the team that I'm working with Keletas žodžių apie komandą, su kuria aš dirbu. Have published in some of the world's most prestigious journals. Ir mano komandos žmonių tyrinėjimai yra spausdinami prestižiškiausiuose pasaulio mokslo žurnaluose. So these nutritional
nutritional products have been built upon a foundation. Taigi šie maisto papildai ir turi labai stiprų pamatą. Of very high level research. Ir su jais yra atlikti labai aukšto lygio tyrinėjimai. And I'm absolutely honored to have the SAB members and the HPC members as my colleagues. Ir aš tikrai labai didžiuojuosi, man didelė garbė dirbti su tokiais kolegomis iš mokslo ekspertų tarybos ir iš mokslo patarėjų tarybos. Because I believe together we really can make a difference. Ir aš manau, kad kartu mes galime pakeisti kažką. Okay, right on to today's topic. Taigi, kalbant apie šiandienos temą, I'm here today to emphasize aš esu čia tam, kad pabrėžčiau. I'm here today to emphasize a point. I'm here today to emphasize a point about just how important early nutrition is. Aš esu čia tam šiandien, kad pabrėžčiau, kokia yra svarbi ankstyvoji mityba. As being key to lifelong health. Ir kad tai yra ilgalaikės sveikatos pagrindas. Now, did were any of you here at Dr. Fred Hooper's presentation? Ar yra žmonių, kurie klausėsi daktaro Fredo Hooperio? So that's good. That's good. You have a good foundation of the science behind the children's products. Ir tai yra iš tikrųjų gerai, nes jau turit pakankamą pamatą žinių apie vaikų maisto papildą Square. I don't want to redo everything about children's nutrition. Aš nenoriu vėl iš naujo visko pasakoti apie vaikų mitybą. But I do want to emphasize some really important points. Tačiau noriu pabrėžti kai kurios labai svarbius aspektus. And just to go over again, when we did the research, ir mes atlikome tyrimą. You find that you can actually summarize the key problems. Ir iš tyrimų galima matyti pagrindinės problemos. And this is a summary that was made on the basis of children's nutrition, and that's children in Europe. Tai yra visa tai, ką mes gavome tirdami Europos vaikų mitybą. Many different European countries were considered. Ir buvo tyriamos daugelis Europos skirtingų šalių. But the findings were true for all countries. Tačiau išvados buvo teisingos visose šalyse. And most of the findings are the same for adults. Ir daugelis išvadų galima jas pritaikyti ir suaugusiesiems. We're basically having a very low intake of fruits and vegetables in the diet. Paprastai mes vartojame nepakankamai vaisių ir daržovių. And we're having a low intake of whole grain cereals. Taip pat mes labai mažai vartojame sveikų grūdų produktų. So we're having a low intake of what we call high quality nutrients. Taigi mes vartojame mažai taip vadinamos aukštos kokybės maistinių medžiagų. And we're having problems with too much sugar. Ir taip pat susidurime su problemomis tokiamis kaip per didelio cukraus kiekio vartojimas. We all know the problems with our children. Ir šios problemos yra ir mūsų vaikams. And with our adolescents. Ir taip pat mūsų paaugliams. Who here doesn't feel that that's a problem with their children? Kam atrodo, kad jūsų vaikams tai nėra problema? Is there anyone's children who doesn't like sugar? Ar yra tokių kieno nors vaikų, kurie nemėgtų cukraus, saldžių produktų? Oh, fantastic. What's your recipe? Koksgi jūsų sėkmės receptas? Because when we look at children's nutrition, kadangi žvelgdami į vaikų mitybą, and particularly for Europe, ir ypač Europoje, it comes out that the high added sugar is one of the big problems. Mes išsiaiškinome, kad viena iš didžiausių problemų yra per daug pridėtinio cukraus. Children like products which taste very sweet. Vaikai mėgsta tos produktus, kurie yra saldus. But there's also a big problem, and this is true across the world. Tačiau yra dar viena didelė problema ir ji taikytina visam pasauliui. It's the quality of the dietary fat. Tai yra mityboje esančių riebalų kokybė. We're eating too much of the wrong kind of fats. Mes vartojame per daug netinkamų riebalų. And
not nearly enough of those valuable fats like omega-3. Ir per mažai vertingų